Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Jėzaus Kristaus, Dievo Sūnaus, gerosios naujienos pradžia, kaip pranašo Izaijo parašyta. Štai aš siunčiu pirma tavęs savo pasiuntinį, kuris nuties tau kelią. Tyruose šaukiančiojo balsas, taisykite viešpačiui kelią, ištiesinkite jam takus. Tai pasirodė dykumoje Jonas. Jis krikštijo ir skelbė atsivertimo krikštą nuodėmėms atleisti. Pasitraukė visa Judėjos šalis ir visi Jeruzalės gyventojai. Jie išpažindavo nuodėmes ir buvo jo krikštijami Jordano upėje. Jonas vilkėjo kupranugarių vilnų apdaru, o strėnas buvo susijuosęs odiniu diržu. Jis valgė skėrius ir lauko medų. Jis skelbė: po manęs ateina galingesnis už mane. Aš nevertas nusilenkęs atrišti jo kurpių dirželių. Aš jūs krikštijau vandeniu, o jis krikštys jūs šventąja dvasia. Tai viešpaties žodis. Evangelijos žodžiai ten naikina mūsų klaidas. Mylieji, šiandien klausėmės skaitant pirmąjį puslapį Morkaus Evangelijos. Morkus lydės mus, šis evangelistas, visus šiuos liturginius metus. Jo Evangelija buvo parašyta gan dramatišku Romos krikščionims laiku. Morkus rašė Evangeliją gyvendamas Romoje. Ką tik pasibaigė imperatoriaus Nerono persekiojimo laikas, kurį vaizdingai aprašė ano meto istorikas Tacitas. Tuo metu Romoje buvo nužudyti Petras ir Paulius. Mirus šiems dviem apaštalams, krikščionių bendruomenė išgyveno didelį sukrėtimą. Jie suprato, kad Jėzaus gyvenimo tiesioginiai liudytojai baigė išnykti. Ši bendruomenė ėmė klausinėti vieni kitus. Kaip mokytojo žinia, kaip tą žinią išsaugoti, kai nebeliks tiesioginių liudininkų, kaip išvengti klaidingų tos žinios interpretacijų. Ši sužeista krikščionių bendruomenė nusprendė užrašyti žinią, kurią būtent apaštalai skelbė. Užrašyti, kad išsaugoti tą žinią autentišką. Taigi šiam darbui jie įpareigojo vieną iš savo bendruomenės narį, Morkų, aktyvų bendruomenės narį, pasišventusi bendruomenės narį, kuris visą savo gyvenimą pašventė evangelinės žinios skelbimui.
Pažvelkime, kaip Morkus pristato savo Evangeliją. Taigi, kaip jau minėjau, šiandien mes girdėjome pirmasias jo Evangelijos, parašytos Evangelijos eilutes. Jėzaus Kristaus, Dievo Sūnaus, gerosios naujienos pradžia. Žodis pradžia graikų kalboje, nes tokia kalba buvo rašoma Evangelija originalo kalboje, yra arche. Ir šitas žodis pradžia, arche, nereiškia, kad jis dabar pradės rašyti tekstą. Šitas žodis yra siejamas su Senuoju testamentu pradžios knyga. Pradžios knygos terminu. Jame kalbama apie pasaulio pradžią. Pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę. Taigi šiuo terminu Morkus nori pasakyti savo laikų krikščionims, o taip pat ir mums čia susirinkusiems, kaipgi prasidėjo tas naujas pasaulis, kurį krikščionys pasirinko kaip alternatyvą senajam pasauliui. Taigi jis sako, kad ši jo Evangelija yra Jėzaus Kristaus geroji naujiena. Ar terminas Evangelija yra naujas terminas? Jėzaus sugalvotas žodis. Kai mes girdime žodį Evangelija, suprantame, kad kalba eina apie vieną iš 4 Evangelijų, užrašytų Naujajame testamente. Tuo tarpu Morkaus laiku dar nebuvo parašytos Evangelijos. Jis pirmasis, kuris parašė šitą tekstą. Kiti sinoptiniai evangelistai, jie žiūrėjo į šitą Morkaus Evangeliją ir rašė savo tekstą. Pirmasis, kuris taip pavadino tekstą Evangeliją, buvo Justinas. Justinas, kai parašė savo pirmąją apologiją, taip vadinamą, 165 metais, jis būtent ten pirmiausia pavartojo šitą žodį. Taigi praėjo 100 metų po to, kai buvo parašyta Morkaus Evangelija, tik tada šitas žodis buvo pirmą kartą paminėtas. Pradžioje šios knygos buvo anoniminės. Jos neturėjo jokio titulo, jokio pavadinimo. Ką turėjo omenyje Morkus, pavartodamas terminą Evangelija? Graikų kalbos žodis Evangelija buvo vartojamas ir iki Kristaus. Jis buvo žinomas nuo Homero laikų. Evangelija, evangelion. Paprasčiausiai reiškia gerą žinią. Gerą žinią. Pavyzdžiui, žmonės išgirsta, kad laimėtas yra mūšis. Tai yra Evangelija. Kaip pagyjama iš ligos, taip pat yra vadinama Evangelija. Vaiko gimimas vadinamas Evangelija.
O ypač šitas žodis buvo vartojamas svarbiausių imperatoriaus gyvenimo įvykių. Jeigu išgirsdavo žmogus, kad jo artimas giminaitis pasveiko iš sunkios ligos, jis sakydavo, tu pranešiai man Evangeliją. Kai imperatorius būdavo karūnuojamas, jis paskelbdavo savo programą, kurioje nurodydavo, kokius gerus dalykus jis planuoja padaryti. Ir dažniausiai imperatorius kalbėdavo apie taiką ir gerbuvį. Taigi, jis paskelbdavo Evangeliją arba gerąją naujieną imperijos gyventojams. Kai Jėzui buvo 16 metų, Mažojoje Azijoje, Prienėje, vienoje akmens plokštėje buvo iškalta, kad naujieji metai prasideda rugsėjo 23 dieną, nes tą dieną gimė Cezaris Augustas. Ten rašoma, kad diena, kada gimė dievas Oktavianas Augustas, Evangelijos prasideda pasaulyje. Taigi nuo Cezario gimimo prasideda Evangelijų metas. Taigi visų gerų naujienų pradžia yra siejama su šito imperatoriaus gimimu. Pax Romana, romėnų taika, kurią apdainavo ano meto garsus poetas Virgilijus. Tuo metu visame Viduržemio jūros regione įsivyravo taika, augo žmonių pragyvenimo lygis. Daugelis šį aukso amžių siejo su imperatoriumi Augustu. Kai Morkus rašė savo knygą apie 68 metus, Augustas jau buvo miręs maždaug prieš 50 metų. Jo gyvenimo metu visuomenėje buvo daug įtampos, daug smurto. Žmonių tarpe atsirado didžiulis nusivylimas. Istorikas Tacitas savo analuose aprašo dramatišką Romos situaciją. Taigi, kai Morkus rašė savo knygą, imperatoriaus Augusto Evangelija patyrė visišką fiasko. Pasinaudodamas Evangelijos terminu, Morkus nori pasakyti, kad tikroji Evangelija prasidėjo ne Cezario Augusto ar kitų imperatorių laikais, bet tada, kai Jėzus pradėjo savo viešą gyvenimą. Autorius Evangeliją suvokia ne kaip žinią, bet kaip asmenį. Žvelgdami į Jėzaus iš Nazareto asmenį, jūs pamatysite, koks iš tiesų yra Dievas. O jis yra meilė be ribų. Tokio dalyko niekas nelaukia. Kad Dievas myli gerus ir neapkenčia blogus, visiems buvo suprantama. Visos religijos taip skelbė, kad Dievas premijuoja gerus, o baudžia blogus.
Tačiau Jėzus atėjo pasakyti, kad tai yra netiesa. Jėzus atnešė džiugią naujieną, Evangeliją, parodydamas, kad Dievo meilė, jo švelnumas ir palaiminimas yra skirtas visiems žmonėms, nes visi yra jo vaikai. Jokia religija taip nekalbėjo apie Dievą. Tai ir yra Evangelija. Gražus Dievo veidas. Dievo, kurio nereikia bijoti. Ir šitą veidą mes matome Jėzaus Kristaus asmenyje. Morkus Jėzui duoda 2 titulus. Kristus, vienas titulas, ir kitas titulas Dievo sūnus. Pirmasis titulas Kristos graikų kalboje. Machiach hebrajiškai. Mesijas, pateptasis. Izraelyje buvo patepami tik tai karaliai ir kunigai. Šios apeigos reiškia dieviškos galios perdavimą tam, kuris pašauktas vykdyti Dievo jam patikėtą misiją. Kunigai turėjo būti tarpininkai tarp žmonių ir Dievo, perduoti žmonėms dievišką dvasią. Karalius, kuris turėjo vadovauti tautai ir Dievo vardu administruoti teisę, privalėjo būti pateptas dieviška dvasia. Morkus nori pasakyti, kad Jėzus yra Dievo pateptasis. Jame Dievo dvasia pasireiškia visa savo pilnatve. Jis yra Dievo pasiųstas dovanoti žmonėms Dievo dvasią. Ne tik karaliams ir kunigams, bet kiekvienam žmogui. Antrasis titulas – Dievo sūnus. Nenorima čia pasakyti, kad jis yra kaip, tarkim, faraonų sūnus, kurie kyla iš Dievo Amono. Semitų kultūroje sūnus reiškia ne tiek tą, kuris kildinamas iš, kiek tą, kuris yra panašus į. Tai yra ne tas, kuris pagimdo, bet tas, kuris panašus į tą, kuris jį auklėja. Gal taip galėtumėm išversti. Tėvas pripažįsta sūnų, jei jis savo gyvenimu yra panašus į jį, savo charakteriu, vertybėmis. Kai Morkus vadina Jėzų Dievo sūnumi, reiškia, kad jis tobulai atspindi dangiško tėvo veidą. Jėzus sako Pilypui, kas mato mane, mato ir tėvą. Dievo sūnus tapo vienu iš mūsų, kad parodytų tikrąjį Dievo grožį. Rašto aiškintojai ir fariziejai, matydami, kaip Jėzus bendrauja su nusidėjėliais, nepripažino jį kaip Dievo sūnų, nes jis netitiko to Dievo, kuris buvo jų galvose. Ir čia yra mums svarbi žinia. Mes labai dažnai susikuriame savo galvose Dievą, kuris visiškai yra nepanašus į tą, kurį skelbė Jėzus Kristus.
rašto aiškintojai ir fariziejai atmetė Jėzų, atmetė ir jo evangeliją, nes jis netitiko jų įsivaizduojamo Dievo, Mesijo. Net ir šiandien yra krikščionių, kuriems yra sunku priimti tą gražų Dievo veidą. Mums galbūt yra artimesnis tas pagoniškas Dievas, kuris už gerą premijuoja, už blogą baudžia. Nes mes taip elgiamės, nes mes taip galvojame. Dievas yra mums tam, kad jis patvirtintų mūsų elgesį, bet ne tam, kad mes keistume savo elgesį, žvelgdami į autentišką Dievo veidą. Mums atrodo, kad dabar Morkus pradės kalbėti apie apreiškimą, kuris vyko Marijai angelo, apie Jėzaus gimimą Betliejuje, kaip tai daro evangelistai Lukas ir Matas. Bet jeigu jūs skaitysite Morkaus evangeliją, jūs suprasite, kad vietoj kalbėti apie Jėzaus vaikystę, jis pradeda rašyti evangeliją nuo Jėzaus viešo gyvenimo pradžios. Ir tas viešasis jo gyvenimas prasideda krikštu Jordane. Morkus visiškai nemini Jėzaus vaikystės. Nerasite pas jį, kalbant apie jo tą gyvenimą, iki kol pagal žydų mąstymą žmogus subrendęs tampa tada, kada jam sukanka 30 metų ir kada jau galima pradėti jo klausytis. Nes iki to jis dar paisto niekus pagal žydų supratimą. Jėzaus šviesa, kuri nuskaidrino pasaulio sutemas, pradėjo spindėti po Jono krikšto. Aš jūs krikštijau vandeniu, o jis krikštys jūs šventąja dvasia. Taigi Kristus duoda pradžią visoms geroms naujienoms. Jis yra tikrasis Evangelijos nešėjas. Toliau autorius pasitelkia Izaijo pranašystę, kurią mes beje girdėjome pirmajame skaitinyje, ir pritaiko tą pranašystę Jonui Krikštytojui. Štai aš siunčiu pirma tavęs savo pasiuntinį, kuris nuties tau kelią, tyruose šaukiančiojo balsas. Taisykite viešpačiui kelią, ištiesinkite jam takus. Kas yra tas pasiuntinys? Tai yra angelas. Izaijas gyvenęs Babilonijoje 6 amžiuje prieš Kristų, tekste yra pristatomas kaip angelas, kuris turi paruošti tremtyje esančius tautiečius priimti išlaisvinimą. Viešpats nori ateiti ir išlaisvinti savo žmones iš vergovės kraštų. Tačiau angelas turi labai sunkią užduotį. Nes daugelis izraeliečių labai gerai įsitaisė tame krašte. Nors jie buvo vergovėje, nors tai buvo jiems svetimas kraštas, bet jie ten labai gerai jautėsi. Jie pamiršo Abraomo pažadą, jie priėmė pagoniško gyvenimo stilių, jie visiškai nenorėjo iš ten eiti, jie turėjo gerus verslus, jie puikiai ten gyveno. Kam jiems kažkur keliauti,
kur neaišku, kas jų laukia. Ir tik maža grupelė priėmė išgelbėtoją ir leidosi su juo į pažadėtą žemę. Jono Krikštytojo asmenyje evangelistas Morkus matė būtent tą angelą, kuris ruošė tikrojo išlaisvintojo atėjimui. Todėl ir vadina jį angelu. Angelas yra tas, kuris apreiškia Dievo darbus, išganymą, meilę, švelnumą. Taigi Krikštytojas yra pristatomas kaip angelas, kuris ruošia viešpačiui kelią, kuris paruošia visų laikų krikščionis asmeniniam susitikimui su Jėzumi Kristumi. Morkaus literatūrinis kūrinys kalba apie Jėzaus kelionę, kuri prasideda nuo Jordano upės. Taigi, jeigu jūs skaitysite Morkaus Evangeliją, būtent jūs matysite kelionę, Jėzaus kelionę. Ji prasideda nuo Jordano upės ir tęsiasi tol, kol pasieks tikslą. O tas kelionės tikslas yra Velykos. Morkus skirtingai nuo kitų evangelistų nekalba apie Jėzaus vaikystę, taigi jam rūpi tik 3 Jėzaus viešo gyvenimo metai, nes jo tikslas yra parodyti tikrąjį Dievo veidą, kuris atsispindi Jėzaus iš Nazareto asmenyje. Taigi, šią Dievo sūnaus kelionę paruošia angelas, kurį mes vadiname Jonu Krikštytoju. Jis taip pat ruošia viešpačiui kelią ir į mūsų širdis. Pirmasis dalykas, kurį reikia padaryti, norint Dievui paruošti kelią į mūsų širdis, yra atsivertimas. Taip pasirodė dykumoje Jonas. Jis krikštijo ir skelbė atsivertimo krikštą nuodėmėms atleisti. Jonas buvo charizmatinė asmenybė, traukiantis prie savęs daugybę žmonių. Būtina pažymėti, kad Jordano upė neturėjo izraeliečiams jų gyvenimui kažkokios ekonominės reikšmės, kaip Tigris, Eufratras, bet turėjo religinę reikšmę. Jordano upė skyrė pagonišką Moabitų kraštą nuo šventos Judėjos žemės. Kai izraelietis perbrisdavo Jordano upę, jis jautėsi išlaisvintas, nes įžengė į Dievo pažadėtą žemę. Tačiau Jonas sakydavo, kad ši materiali žemė, nors ir vadinama šventa, nesuteikia žmogui tikrosios laisvės. Tikroji žmogaus laisvė glūdi jo širdyje. Todėl būtina dar kartą perbristi Jordaną, išpažįstant nuodėmes, kad galėtume įžengti į Dievo karalystę ir tapti tikrai laisvai žmonėmis. Mylieji, kiekvieno žmogaus širdyje teka Jordano upė. Mes galime ją pereiti, apsivalyti. Bet jeigu mes galime atlikti išpažintį, bet jei nepriimsime Jėzaus Kristaus dvasios krikšto, netapsime naujais žmonėmis. Tai bus tik ritualas, atliktas ritualas. Lietus gali nuplauti apdulkėjusius vynuogių lapus. Bet vaisiai gimsta tik tada, kai tie lietaus lašai virsta vynmedžio syvais. Kai prasiskverbia į vynmedžio vidinę struktūrą
ir pasklinda po visą augalą. Štai kas yra Dievo dvasios krikštas. Jėzaus krikštas, kurį ragino priimti Jonas, yra vidinė jėga, leidžianti gyventi Dievo vaiko gyvenimą. Nuo pačių pirmųjų Evangelijos žodžių, nuo pačios pradžios Morkus kviečia visų laikų krikščionis: pasiruoškime priimti šią Dievo dvasią, kurią Jėzus Kristus, Dievo Sūnus, atnešė į pasaulį. Išpažinkime savo tikėjimą.